Sveiki atvykę į mano YouTube kanalą. Šiandieną čia turiu paruošęs jums vieną palyginimą. Ir kalbėsime mes apie du Toyota Gazoo Racing Hiluxus. Abu Dakaro Hiluxai, vienas IMA, kitas RS, ir pasižiūrėkime, kiek aš galiu parodyti, kuo šie abu judėjai vanagai, 5 ir 6 skiriasi. Taigi, pradžioj pakalbėkime apie šaukinius arba trumpinius. IMA. Tai yra IMA 14 arba IMA 014, tai reiškia, kad yra 14 IMA modelio automobilis ir IMA šifruojasi taip. Pirmoji raidė Independent, tai reiškia, kad yra nepriklausoma visų ratų pakaba. Antroji raidė M reiškia Mid-Engine arba variklis įkomponuotas, sakykime taip, beveik automobilio centre. Ir trečioji raidė A reiškia All-Wheel Drive, reiškia visų ratų pavara, vadinasi, tai nėra bagis, tai yra 4 varomais Dakaro automobilis. Dabar keliaujame prie antro modelio. Tai yra mūsų prieš tai buvęs Toyota Hiluxas, kuris turi kodinį pavadinimą IRS 022. Berods 022, taip. Tai reiškia, kad yra 22 toksai pagamintas modelis ir IRS yra trumpinys iš Independent Rear Suspension. Kitaip tariant, tam tikrų metų tai buvo revoliucinis automobilis ir jam kodinis pavadinimas yra suteiktas garbiai turbūt to arba tai naujoviai, kad visų 4 ratų pakaba yra nepriklausoma. Nes prieš tai tokio tipo automobiliai lenktyniadavo su kietu tiltu, turbūt taip galima būtų pavadinti, gale. Tai RS ir IMA. Pirmieji panašumai, skirtumai, išvaizda. Išoriškai žiūrint, šie automobiliai yra labai panašus. Šiek tiek skiriasi tik tai jų priekiai. Naujasis mūsų automobilis, Hiluxas, turi naujo tipo žibintus, naujas groteles, naujus bumperių kampus, buferių kampus, net nežinau, kaip čia lietuviškai turėtų vadintis, ir naujesnius sparnus. Tai yra tai, pagal ką jūs iš pirmo vaizdo galite pamatyti skirtingo tarp IMOS ir RS. Žiūrint iš šono, priekinės durelės, šonas automobilio, galinis sparnas, jie yra identiškai tokie patys ir čia skirtumo nėra jokio. Mes galime tarp abiejų Hiluxų keisti šitas detalės ir skirtumo jūs nepamatysite. Aerodinamika. Su naujoju modeliu Toyota nemažai dėmesio skiria tam tikriem patobulinimam, kad automobilis aerodinamiškai būtų greitesnis. Tai ką pamatysite skirtingai nuo prieš tai buvusio modelio, atkreipkite dėmesį į stogo liniją. IMOje stogas jau yra visiškai lygus ir nėra visiškai jokių atsikišimų. Taip pat siūlau atkreipti dėmesį į štai šią detalę, kuri yra už priekinio bolido rato. Jis yra užlenkta ir padaryta taip, kad oro srautas praeitų niekur neužkliūdamas ir nestabdydamas automobilį. Kalbant apie IRS-ą, mes matome, kad slenkstis, turbūt taip galima būtų pavadinti, šią detalę yra visiškai kitoks negu IMOje. Čia potencialiai oras netaip lengvai iškeliauja ir dar siūlyčiau atkreipti dėmesį štai šį stogelį. Tai yra oro srauto gaudyklė, gale stovi radiatorius ir čia oro srautas keliauja ir taip aušina automobilio variklį. Tai jeigu mes kalbame apie IMA ir RS-ą, aš šiandieną esu pasiėmęs su savimi liniuoti arba metrą tam, kad galėčiau skaičiais parodyti jums tam tikrus skirtumus. Vadinasi, aš galiu pasakyti, kad RS-as teoriškai yra aukštesnis apie 8,5 cm negu IMA. Visas bendras automobilio arba bolido aukštis yra reguliuojamas spyruoklėmis esančiomis ant amortizatoriaus. Tai vadinasi, mes galime keisti abiejų automobilių
aukštį. Bet kėbulo prasme IRS yra šiek tiek aukštesnis. Su tokiu automobiliu Dakaro gal ir nelaimėsi, bet kasdienai ledas. Pasidomėk InBank automobilių finansavimu. Jeigu mes kalbame apie variklio dangtį, tai perimetro prasme jie yra tokie patys. Mes galime matyti, kad įmoje skirtingoje negu IRS yra aušinimo angos, per kurias išeina įeinantis pro priekį oras. Kitaip tariant, jeigu tu turi vietą automobilį arba aerodinamiką, per kur oras įeina, natūralu, kad tu turi jo neužlaikyti ir jis turi laisvai cirkuliuoti, vadinasi, turi būti padaryti išėjimai. Tai štai čia šitos dvi erdvės arba ertmės yra padarytos tam, kad oras išeitų. Jeigu išoriškai snorkelis arba papildoma oro gaudyklė yra tokia pati, tai oras į variklį arba pagrindinis oras į variklį patenka per visai kitą vietą įmoje, lyginant su IRS-u, tai oras į įmą patenka štai čia pro šitą ertmę, kuri yra iš karto po šturbano valytuvu, o IRS modelį arba prieš tai mūsų naudotame modelėje oras į variklį patekdavo per atskirą ertmę esančią variklio dangtyje. Ir taip pat matote, kad išeinančio oro ertmių arba oro srauto ertmių šiame modelyje nėra. Vienas labai svarbus arba vienas iš esminių pokyčių naujajame bolide, kuris net yra užkoduotas ir pavadinime, ar ne, mid-engine, tai yra, kad variklis yra pastumtas į automobilio vidurį. Nusiimkime variklių dangčius ir pamatuokime, kokiegi grubiai yra skirtumai. Kad būtų aiškiau pamatyti, pradėkime nuo tradicinio arba senesnio modelio, kurį jūs žinote, esate matę tikrai daug kartų. Aš nuimu variklio dangtį, kuris tikrai labai lengvas. Ir štai čia matome labai aiškiai ties priekinę automobilio ašimi esantį variklį. Pasiimu metrą, labai grubiai ir pamatuoju, kad nuo automobilio priekio, pavyzdžiui, skremulys yra nutolęs apie 35 cm. Vat, čia yra IRS. Na ir ima variklio dangtis. Čik, irgi lengvas, irgi karboninis, kevlarinis ir čia variklio mes nematome. Variklio nėra. Variklis prasideda šiame automobilyje štai grubiai šitoje vietoje. Ir jisai yra pastumtas į automobilio centrą. Aš pabandysiu grubiai pasižiūrėti aname automobilyje. Variklio skremulys buvo 35 cm nuo priekio. Tai grubiai štai šioje vietoje. Šiame bolide skremulys yra grubiai štai šioje vietoje už stiklo ir skirtumas yra apie 120 cm, tai yra 1,20 m. Vadinasi, variklis nuvažiavo į automobilio centrą beveik 1,80 m plus centimetrų. Kad horizontaliai variklis yra pasistumęs į automobilio centrą įmoje lyginant su IRS-u, mes jau žinome. Pasižiūrėkime, kaip vertikaliai stovi variklis. Na, imkime pagrindinį lankų rezginį esantį virš variklio ir grubiai įsiurbimo kolektorius yra 4 cm nuo pagrindinių lankų. Ką mes turime įmoje? Įmoje pagrindinis lankų rezginys yra čionai ir aš grubiai galėjau pamatuoti, labai grubiai, kad variklis į apačią yra nuvažiavęs turbūt kokius 24 cm. Vadinasi, variklis ne tik pavažiavo
80 kelis centimetrus į vidų, bet dar 20 centimetrų nukeliavo žemyn. Įsivaizduokite, šitą jėgainę, kuri sveria, gerokai virš 100 kg, yra pastumta į automobilio centrą ir nuvažiavo žemyn. Vadinasi, mano svorio centras staiga sužemėjo. Vadinasi, tas automobilis tikrai gali geriau valdytis ir būti stabilesnis. Kai aš kalbėjau apie variklio pokytį, tai taip, tai yra sunkiausias agregatas, kuris yra pakeitęs savo vietą automobilyje, bet bendrai pasižiūrėjus yra labai nemažai kitų agregatų arba įrangos, kuri yra nusėdusi žemyn, nuvažiavusi labiau į centrą, tik kad tos detalės sveria šiek tiek mažiau, prie kai kurių aš tikrai galėsiu prieiti ir jum daugiau paaiškinti. Atkreipkite dėmesį į automobilio aptarnavimo ertmes, kai mes automobilį pakeliame į viršų domkratų pagalba ir tada jisai kabo ore ant tokių specialių, mes juos vadiname ožiais. Tiesą pasakius, net nelabai žinau, koks yra tas pavadinimas. Tai tų ožių tvirtinimo vietos IRS yra viena po praktiškai priekiniam durim, kita yra beveik prie pat galinio rato. Įmoje priekinė tvirtinimo vieta yra panašioje vietoje kaip ir prieš tai buvusiame modelyje, o antroji yra štai čia. Čia netgi matosi detalė, kuri turi specialiai paruoštą vietą kaip ir senajame automobilyje. Vadinasi, vien rėmo pakabinimo vietos jos skiriasi. Tai nusako, kad automobilio svorio centras yra pasikeitęs kardinaliai. Nemažas pokytis svoryje yra naujame bolide atkeliavęs iš atsarginių ratų lokacijos. Štai čia vienas atsarginis ratas yra vertikaliai pakabintas šalia vairuotojo sėdynės. Antrasis ratas yra identiškai taip pat, kaip ir šalia vairuotojo, esanti šalia šturmano. Ir trečiasis ratas yra gulintis po šturmano arba antrojo vairuotojo sėdynę. Iš viso mes turime 3 atsarginius ratus. Toksai Dakare yra atsarginių ratų standartas. Įmoje atsarginiai ratai sukomponuoti štai taip. Vienas, kaip ir IRS, yra šalia vertikaliai pakabintas šalia vairuotojo, kitas jau yra po vairuotojo sėdynė. O trečiasis yra po šturmano sėdynė. Vadinasi, mes matome, kad prieš tai buvusiame modelyje 2 ratai buvo vertikaliai ir vienas apačioje horizontaliai. Šiame modelyje 2 yra apačioje horizontaliai ir tik vienas vertikaliai. Vadinasi, ir čia Toyota Gazoo Racing sumažino svorio centrą, sukišdamas pakankamai sunkius ratus visiškai po šturmano sėdynę. Prieš tai buvusiame modelyje štai čia buvo atsarginis ratas, o dabar čia Toyota Gazoo Racing sukomponavo 2 akumuliatorius, vienas yra štai čia, kitas yra turbūt nematomas už langų apiplovimo skysčio bakelio. Čia yra sudėti atsarginiai kastuvai, jeigu netyčia reikėtų kastis, čia yra sudėtas net atsarginis pusašis. Dar vienas agregatas pavarų dėžė. Prieš tai buvusiame modelyje pavarų dėžė buvo štai šioje vietoje. Čia iš esmės pavarų dėžės lokacija išliko beveik panaši, jinai yra šiek tiek pastumta į galą, turbūt 10, 15 ar 20 cm. Tai nėra labai didelis pokytis, bet gamintojas turėjo atsverti variklį, kuris yra įvažiavęs į automobilio vidų. Senajame ir naujajame Hiluxuose skirtumas greičių dėžėse yra ir taip, kaip jos yra prijungtos prie variklio. Senajame šalia greičių
dėžės, arba pavarų dėžės, turbūt taip reikėtų sakyti taisyklingai, yra jėgos tunelis. Tai yra tokia, santykinai sunki metalinė detalė, apie 1 metro ilgio, gal šiek tiek trumpesnė, ir jinai jungia greičių dėžę, pavarų dėžę prie variklio. Joje viduje yra velenėlis, kur iš variklio jėga keliauja į pavarų dėžę. Naujajame Hiluxe jėgos tunelio nėra, taip gamintojas yra dar papildomai sumažinęs svorį. Ir vietoj 2 kardaninių velenų, kurie keliauja iš pavarų dėžės į priekinę ašį ir į galinę ašį, yra atsiradęs trečiasis kardaninis velenas ir tuo velenu yra perduodama jėga iš variklio į pavarų dėžę. Prieš tai mūsų naudotame Hiluxe pagrindinis variklio radiatorius, didelis ir pakankamai masyvus, buvo štai čia, automobilio gale. Matosi milžiniškas, didelis, su 2 dideliais ventiliatoriais esantis radiatorius. O įmoje yra net 2 radiatoriai. Vienas, jau gerokai mažesnis, esantis automobilio gale, štai čia su vienu ventiliatoriumi, o kitas yra priekyje. Ir jeigu pamenate, prieš tai mes kalbėjome, kad naujasis modelis neturi viršuje esančių gaudyklių oro, tai taip gamintojas yra išsprendęs aerodinaminius klausimus ir tuo pačiu suradęs būdą, kaip padaryti, kad automobilio variklis neperkaistų važiuojant didesniu greičiu. Aš turiu jūsų atsiprašyti, kad aš negaliu jums parodyti visiškai visų techninių sprendimų, nes mes tapę dalinai gamyklinę komandą, turime naujausias technologijas čia pas save bazėje ir tiek sutartinai, tiek suprasdami komandą suprantame, kad negalime parodyti labai detaliai tai, kokius sprendimus yra padarius su Toyota. Čia yra sutartiniai dalykai, todėl tam tikrus dalykus aš jums bendrąją prasme nupasakoju, bet turbūt pačių įdomiausių kadrų gaila, bet negaliu pamatyti. Įdomiausia būtų stebėti šios 2 automobilius palindus į apačią ir žiūrint iš apačios. Ten tikrai skirtumas yra labai, labai didelis. Keliaukime toliau per bolidų skirtumus. Prieš tai mūsų naudotame bolide išmetimo vamzdis, dujų išmetimo vamzdis buvo šalia vairuotojo sėdynės, išeinantis tai čia iš šono. Įmoje išmetamojo vamzdžio nėra, nes čia jau yra sukomponuotas vienas iš atsarginių ratų, bet variklio dujos išeina per štai šios 2 vamzdžius esančius automobilio gale. Atleiskite, lenktis žemiau, įrodyti mes jums šiuo metu negalime. Dėl pasikeitusių variklio vietų boliduose yra pasikeitusi ir pagrindinio rėmo geometrija. RS yra šiek tiek platesnis apačioje. Štai čia mes matome apsaugą ir apsaugos plotis yra grubiai 75 cm ir pakabos svirties ilgis nuo ašies iki ašies yra apie 50 cm. Net plika akimi matosi, kad apatinė dalis arba priekinė dugno apsauga, jinai yra gerokai siauresnė. Jinai yra apie 60 cm, vadinasi, yra apie 10 cm siauresnė. Tai mums leidžia, arba gamintojui leidžia pagaminti ilgesnės svirtis. Ir štai šios svirtis yra baisiai nepatogu, prailgėjusios apie 5 cm lyginant su prieš tai buvusiu modeliu. Ilgesnė svirtis mums leidžia turėti tikslesnę rato eigos geometriją. Priminsiu, kad rato eiga tiek šiame, tiek prieš tai buvusiame modelyje yra ribojama lenktynių organizatorius. 28 cm tai yra tiek, kiek mūsų automobiliam yra leidžiama, kad rato centras keliautų nuo apatinės pozicijos iki pačios viršutinės. Tik tokia gali būti rato eiga. Vadinasi, ilgesnės rato svirtis arba pakabos svirtis mums neduoda
pranašumo rato eigoje, nes jinai yra apribota, bet ilgesnė svirtis jinai mums suteikia šansus, kad mūsų ratai, keliaudami aukštyn ar žemyn, mažiau keistų savo geometrinius rodmenis ir taip automobilis valdyme yra gerokai tikslesnis. Sveiki atvykę į Toyota Gazoo Racing Hilux pilotų kabiną. Štai čia dirbame mes draugė su Filipe. Šiuo atveju arba artimiausio Dakaro metu dirbsime draugė 2 savaitės. Viduje kokpitas yra iš esmės labai panašus. Didžioji dalis sprendimų yra labai panašus. Pats pagrindinis skirtumas yra tas, kad štai čia mes turime variklį, kuris užima labai nemažai vietos ir dėl variklio atsiradimo kokpito viduje arba salone mes tikrai su Filipe turėsime gerokai mažiau vietos kojoms. Dar vienas pokytis, kurį galite matyti, tai ne tik čia šalia manęs atsiradęs variklis, bet ir dugnas dėl po manimi atsiradusio atsarginio rato pakilęs šiek tiek į viršų. Vadinasi, mano sėdėsena yra daugiau primenanti Formulės 1 piloto, kur aš sėdžiu toksai pusiau gulomis arba mano kojos yra pakankamai aukštai. Na, o dabar sveiki atvykę į prieš tai buvusio InBank Toyota Gazoo Racing Baltics ekipažo darbo vietą. Prieš tai buvusiame mūsų bolide matome, mes neturime čia esančio variklio ir iš esmės vietos čia yra gerokai daugiau. Sėdėti čia šiek tiek patogiau. Sėdynė senajame bolide yra šiek tiek pastumta labiau į automobilio centrą, mano kojos yra žemesnės. Ir jeigu palyginsime bolidus, pamatysite, kad mano kojos aname bolide, naujajame, yra gerokai pakeltos labiau į viršų ir aš esu pastumtas arčiau durų. Dar vienas technologinis pakeitimas automobilyje yra taip vadinamas pedal boxas arba pedalų tvirtinimo vieta. Senajame bolide pedalai iš viršuje esančių cilindriukų keliaudavo į apačią. Naujajame buvo taip stengtasi svorio centrą sužeminti, kad net pedal boxas pakeitė savo vertikalę. Kitaip tariant, jo centras pedal boxo modelėje buvo viršuje, čia visi cilindriukai ir visas pagrindinis svoris yra apačioje ir pedalai yra dygstantis iš apačios į viršų. Dar vieną patobulinimą, kurį mes esame padarę abiem InBank Toyota Gazoo Racing Baltics pilotam. Tai štai čia jūs turite vairą, bet jisai tiek vienam, tiek kitam bolide nusijima. Štai čia anksčiau buvo pagrindinis prietaisų skydelis. Pagrindinis prietaisų skydelis dabar yra pastumtas į vairuotojo kairę pusę. Ir čia yra 2 organizatoriaus GPS kartikliai, turbūt, kaip juos čia galima būtų pavadinti. Jie kartoja informaciją, tą, kurią mato šturmanas. Tai yra reikalinga naviguojant ir viename ekrane mes matysime tikslų greitį pagal GPS-ą. Jis yra labai panašus į tą, kurį mes matome čionai, bet kadangi organizatoriai seka lenktynininkus, tai jie mato GPS-o greitį, vadinasi, tam tikrais atvejais, kur yra greičio ribojimas, mes turime matyti labai tikslų greitį, kad nedaug dievė to greičio neviršinti. Antrajame mes matome kryptį, kur reikia važiuoti, arba kitaip tariant, šturmanas mums pasako skaičių, koordinačių, link kurio mes turėtume keliauti. Tai šie 2 ekranėliai, jie tapo vairuotojo matymo ašimi ir pagrindinis prietaisų skydelis nukeliavo šiek tiek į šoną. Prieš tai buvęs Hiluxas turėjo 550 litrų baką. Naujajame Hiluxe yra 500 litrų bakas, vadinasi 50 litrų arba 10 nuošimčių mažesnis negu prieš tai buvęs. Aš dar daug galėčiau pasakoti apie šitų 2 automobilių skirtumus. Ir pusašiai naujajame dėl ilgesnių svirčių yra šiek tiek ilgesni.
ir hidraulinės kojos, kurios kilnoja automobilius, jeigu mums reikia pakeisti ratą arba jeigu mes esame užstrigę, irgi yra šiek tiek pakeitusi savo poziciją. Bendrai paėmus galiu pasakyti, kad paprasčiau turbūt būtų kalbėti apie šios du bolidus, kurie išoriškai atrodo labai panašiai, bet paprasčiau būtų kalbėti apie tai, kas išliko panašaus. Visa kita yra kardinaliai pasikeitę arba pakeitę savo vietą ir taip toliau. Reziumuojant, galiu pasakyti, kad šie du bolidai, nors išoriškai labai panašus, jie skiriasi kardinaliai, bet turbūt ne kardinaliai, bet kardinaliai filosofiškai. Dėl pasikeitusio svorio centro šie automobiliai yra visai kitaip valdomi. Anas automobilis, senasis mūsų Gazoo Racing Hiluxas, jisai buvo labai aiškus savo valdyme. Ant priekinės ašies esantis variklis prispausdavo posūkį darančius ratus ir tu turėdavai labai tikslų ir aišku pojūtį, kaip automobilis valdomas. Šiame bolide, kai yra pasikeitęs svorio centras, priekiniai ratai nėra tiek apkrauti, tai potencialiai mums gali pagelbėti sužaloti arba sugadinti mažiau priekinių ratų dėl svorio pasiskirstimo, bet aiškumas vairuojant nėra toksai pats. Tu jauti, kad automobilis, sukant ratais, sukasi per savo ašį, kuri yra kokpito viduje. Tai yra visiškai kitas pojūtis ir senajame automobilyje tu labai aiškiai matydavai, kada ateina tavo riba. Naujajame automobilyje ta riba ateina nepastebėtai. Tam reikės tikrai įsiriekti dar šiek tiek kilometrų, kad turėčiau tą tikrai gerą pojūtį. Štai tiek šį kartą panašumų ir skirtumų tarp senojo ir naujojo InBank Toyota Gazoo Racing Baltics Hiluxų. Labai ačiū, kad prenumeruojate mano kanalą. Taip, paspaudus subscribe mygtuką, žinutė, kad mes turime naują turinį jums, jūs pasieks gerokai greičiau. Manau, kad tai daryti apsimoka. Taip pat norėčiau padėkoti mūsų Patreonams, nes vardan jūsų, kurie prideda 2 ar daugiau dolerių prie mūsų komandos, mes galime sukurti dar geresnį turinį. Ačiū, kad esate ir drauge kurkime istoriją.